Šiame video gide pristatysiu, kaip išsifiltruoti pirkimų planų informaciją. Pirkimų planai – tai yra perkančiųjų organizacijų skelbimai apie planuojamus einamais metais atlikti pirkimus. Taigi, visų pirma, pasirinkime meniu paieška. Konkrečiai savo srities visus pirkimų planus rasite paieškoje pagal profilį. Visų pirma, pasirinkite profilį pirkimų planai. Tuomet pasirinkite datą, nuo kurios norite filtruoti. Pastaba – pirkimų planai 2016 metams pradėti skelbti nuo šių metų sausio 1 dienos. Spaudžiame paieška viršuje meniu. Pirkimų planų antraštėse matysite, kas planuojama pirkti, kurį ketvirtį planuojama pirkti, bei už kokią sumą. Atsidarus konkretų pirkimo planą, matysite kontaktinę informaciją bei kokiu būdu planuojama atlikti pirkimą. Jeigu norite išsifiltruoti konkretaus ketvirčio ar skelbimo būdo pirkimų planus, rinkitės išplėstinę paiešką. Nustatykite datą. Į laukelį tekstas įrašykite norimo ketvirčio simbolį K1, K2, K3 arba K4. Šiuo atveju rašome K1. Pasirinkite veiklos sritį CPV kodo pagalba. Pasirinkite skelbimo tipą pirkimų planai. Spauskite paieška viršuje meniu. Gautame rezultate matote, kuriuos pirkimus planuojama atlikti pirmą ketvirtį. Jeigu norite išsifiltruoti pirkimų planus pagal numatomą pirkimo būdą, į laukelį tekstas tiesiog įrašykite žodžių junginį, pavyzdžiui, neskelbiamas pirkimas kabutėse. Spauskite paieška. Gautame rezultate matote, kuriuos pirkimus planuojama atlikti, apie juos neskelbiant. Gautą filtracijos rezultatą galite tiesiog išsisaugoti savo kompiuteryje, paspausdami šią ikoną viršuje spausdinti. Dėl papildomos informacijos apie pirkimų planus kreipkitės į savo vadybininką.